Hei, labas rytas, suraitytas, labas Šarūnai. Aš jau net bijau šaukti, nes yra mūsų tų žiūrėtojų, kurie tiesiog juos, aš nežinau, ar gerai ar blogai sako, kad kai sveiki visi ten ir ten, iš karto ten, kaip 3 kavos puodelius, žinai, kai kofeino, 5 guba dozė, tai aš jau taip jau dabar reikia kažką keisti, turbūt, žinai, tyliai gal pasakyti, laba diena, žinai, ten visiems ir tada visiems gal bus kitaip ir mus visai pradėti klausyti. Nu, bet kuriuo atveju sveiki visi, labas Ema ir šiandien mes turime, nors apie tai turbūt esame jau kalbėję, tačiau pasižiūrėsime į tai šiandien kitų kažkiek kampų, nes apie šią temą turbūt galima kalbėti daug, nenustojant nes tai yra, rimtai kalbant, tai yra kertiniai, pamatiniai dalykai mūsų verslo, mūsų sferos, mūsų turbūt veiklos, su kuria mes keliamės ir su kuria mes gulamės ir dėl to apie tai mes turbūt galime kalbėti įvairiais kampais, įvairiais rakursais ir manome, kad kiekvieną kartą jūs kažką tai išgirsite savo naujo ir taip be abejo pritaikysite savo kasdienėje veikloje. Ir plus keičiasi klientai, keičiasi situacijos, keičiasi viskas. Ir žinokit, dabar kiekvieną kartą aš pastebiu, kad jau klientam reikia duoti vis daugiau vertės, norint, kad pasiekti jų širdis, ar ne, neužtenka įkelti postą į kažkokį turgelį ir įdėti kainą ir žodžiu ir pirkit iš manęs. Jau tie nebeveikia dalykai, dabar jau reikia daug daugiau visokių padaryti. Kartais tenka ir ant galvos pastovėti, čia visko būna. Bet esmė tame, kad mes norim su jumis pasidalinti tuo, kas veikia mums šiai dienai, ar ne? Ir, pavyzdžiui, aš irgi noriu pasidalinti tai, kas veikia man dabar. Ir noriu būtent pradėti šitą mūsų video tokiu sakiniu. Tinklinė marketinge ne esmė, kas veikia, esmė, kas dublikuojama. Tai aš dar kartą pasikartosiu, kad jūs žinot ir kad jums veikia, vat kaip lyderiam, tai dar nereiškia, kad veikia jūsų komandai. Ir va čia ir yra visa esmė, kaip išmokyti komandą atkartoti, kaip išmokyti, kad jie darytų tą patį, nes jūsų verslas neaugs, jeigu tik tai jūs gausit gerus rezultatus, o komanda negaus. Tai va šiandien bus daugiau to tokio susitelkimo į savo komandą ir kaip jie galėtų jūs dublikuoti. Nes charizma nedublikuojama. Jeigu jūs fainas, charizmatiškas, linksmas, bendraujantis ir jums viskas easy peasy lemon squeezy, kaip sakoma, tai žinokit, dar nereiškia, kad komandai bus tas pats. Tai vat kaip padėti jiem gauti tuos rezultatus, tai ne kas veikia, o kas dublikuojama, šiandien apie tai mūsų laidoje. Jo, beje, aš pats asmeniškai per tai daug kartų perėjau, nes kaip Ema vieną kartą man pasakė ir aš maščiau kokius 3 savaitės, sako, tau Šarūnai neatrodo, kad su tavim visa ta tavo komanda tą maratoną bėga, jie realiai bėga, jie ne, ir man reikia ir aš dabar su tuo dirbu, kad tai kažkaip tai viduje su savimi susigyventi, padaryti tai, kad tai būtų dublikuojama ir kad tai būtų atkartojama, nes jeigu viskas pas jūs maksimaliai aukščiausiom pavarom ir tai galite padaryti tik tai jūs vienas arba 0,03% tų iš jūsų aplinkos arba iš jūsų komandos, tai reiškia, tai yra nedublikuojama ir verslas niekur neis. Žinai, dar aš prieš pradedant noriu paminėti tiesiog tokius skaičius, kurie yra principiniai, kuriuos reikia žinoti, turbūt tinklinė rinkodara, nes ne aš juos sugalvojau, tai yra absoliutus vidurkiai, apie kuriuos labai daug kas kalba. Tai yra 80% jūsų visų pirmos linijos, na ir ne tik pirmos linijos, ir jūsų visų žmonių esančių jūsų grupėje, tai bus vartotojai. Jeigu tai yra klasikinis, tradicinis, rimtas, perspektyvus verslas, tinklinis, tai yra 80% žmonių tiesiog pirks produktus ir juos vartos. Ir tai yra gerai. Todėl, kad taip turi būti, nes jeigu viskas yra atvirkščiai, tada reiškia kažkas, tai nėra tinklinė rinkodara, tai kažkoks tai kitas darinys, kuris nieko bendro su juo neturi ir tai nėra gerai. Netgi, žinai, girdėjau Amerikoje tam, kad išskirti įvairias ten, nežinau, neaiškias schemas ir taip toliau, daro kompanijų auditą. Tai yra žiūri, kiek joje yra vartotojų. Tai yra žmonių, kurie realiai tik perka ir vartoja produktus. Bijau pasakyti, koks tas yra skaičius, bet jis tikrai yra galbūt ne 80, bet tikrai daugiau negu 50 turi būti visų procentų visų klientų. Tai yra žmonės, kurie perka produktus. Tai labai panašu į
prekybinį centrą ar kažką tai dar, tiesiog čia vyksta pardavimas rekomendacijų principų. Tai yra 80, pas jūs bus tokių žmonių. 15% bus galimai gali būti žmonių, kurie tiesiog prekiaus. Tai yra, jie daro užsakymus savo, jie perka savo ir kažką tai jie perka galbūt savo artimiems žmonėms, kažką tai pardavimui, kažkokį tai kiekį jie tų produktų galbūt parduoda tam, kad padaryti galbūt kažkokią tai apyvartą, pasiekti kažkokią geresnę kainą priklausomai nuo rinkodaros plano, bet jie nėra aktyvūs verslo statytojai. Ir 5% tai yra tų žmonių, kurie realiai statys verslą. Tai yra tie, kurie į tai žiūrės kaip į verslą, į tai žiūrės kaip į veiklą, kai jie ateis kiekvieną dieną savo pradės su tinklinė rinkodara, kaip su ėjimu į darbą, aš jau nepabijosiu to žodžio, ir tai darys. Tai yra 80, dar kartą pakartoju, vartotojai, 15 tai yra vienokie ir kitokie pardavėjai ir 5% tai yra tų, kurie realiai čia kažką tai darys ir statys verslą ir žiūrės į tai kaip į darbą. Tai pradedant mūsų turbūt temą, aš norėčiau įvardinti šitos skaičius, kad visiems būtų daugiau mažiau aišku, nebūtų vienokio ar kitokio nusivylimo, kad ten, pas mane ten yra tų veiklių ir dirbančių vos keli, visi kiti ten vienai par kitaip vartotojai. Tai viskas yra čia gerai, taip ir turi būti. Tada jūsų grupė yra sveika, jūsų verslo modelis yra sveikas ir jūs kaip tos grupės savininkas turite tikrai geras perspektyvas į verslo augimą, į savo pelną ir į savo uždarbį. Tai tiek šiek tiek statistikos norėjau pasakyti prieš pradedant. Bet tai nereiškia, kad jums reikia uždaryti duris ir sakyti, aha, šitas yra, pavyzdžiui, VIP klientas, jisai tik tai perka ar ne iš manęs produktus ir jau iš jo tikrai niekada nieko nebus, nes jis patenka būtent į tą 80%, ne? Tai visada palikit duris atidarytas, nes vyksta gyvenimas, pa žmonės keičiasi situacijos, moterys ten pastoja, moterys gimdo, moterys išeina į dekretą, žmonės netenka darbų, mažėja etatai, galbūt nedarbingumai kažkokie atsiranda ir taip toliau ir panašiai, nes nuolat kažkas vyksta, tai visada palikit pravertas duris su galimybė tiem žmonėms siekti kažko daugiau. Jeigu jie yra pridėti į visas, pavyzdžiui, grupės, kurios yra tikslinės grupės, kaip, pavyzdžiui, tiek vartotojams, tiek ir galbūt kas pradeda po biškį žengti savo žingsnius, galbūt yra tokių, kur interesantai dar tik domisi, ar ne, ir tose grupėse realiai tie žmonės turi būti, nes tu nežinai, kada jiem pribręs. Ir sakai, žinai ką, aš tiek laiko stebėjau, aš matau, kad čia žmonės pasiekia, aš matau, kad čia galima iš to uždirbti, tai tiesiog palikit tas duris visada pravertas. Neuždarykit jų ir nesakykit, okei, tu vartotojas, iš tas nieko nebus. Nes kartais, kai mes nesitikim, iš tų žmonių kartais išauga tie patys didžiausi lyderiai. Tai va čia yra toks, kaip sakyt, kuriozas. Dabar kitas dalykas, iš kur gimė tema, būtent pasidalinti tais įrankiais, kurie padeda greičiau statyti komandas. Prieš kelias dienas aš gavau tokią žinutę, kad Ema, man yra ten 50 keli metai, aš su tom socialiniais tinklais, aš čia mažai kažką darau, žodžiu, tai ir aš suprantu, kad taip, vyresni žmonės, jie irgi turi teisę ir norėti gyventi geriau ir uždirbti daugiau ir savimi labiau pasitikėti ir viskas tuo yra gerai, bet aš suprantu, kad jie nėra tie žmonės, kurie galbūt darys reelsus, kai kurie daro, bet tikrai nedidžioji dauguma ten, žinai, vaipysis prieš kameras ir taip toliau, kaip mėgstu aš tą daryti. Ir tada kyla klausimas, ką daryti žmogui, kuris ar ne, nežada staipytis prieš kameras, bet nori dirbti šitam versle, nori augti ir tobulėti. Tai pirmas dalykas, ir patarimas, kurį aš daviau tai moteriai ir dabar pasidalinsiu kartu su jumis, tai išnaudokit savo sponsorius. Ką tai reiškia? Sponsoriai, kurie jau turi rezultatą, jie galbūt jau išėję iš samdomų darbų, gyvena tą gyvenimą, kurie jie nori gyventi ar ne, jie dirba su komanda, jie, kaip čia sakyt, skaito knygas, lanko seminarus tam, kad augint savo komandą ir tapti tai savo komandų lyderiais. Tai ką reiškia išnaudoti savo sponsorių? Kai jūs kažkur, nežinau, darbe ar kažkur parduotuvėje ar šiaip socialiniuose tinkluose pamatot postą, pavyzdžiui, kad kažkas ieško papildomų pajamų, kažkas galbūt ieško būdų užsidirbti arba susikur darbo vietą namuose, ką jūs darot, jūs susisiekėt su tuo žmogum
papasakojat trumpai apie šitą galimybę ir derinat skambutį 3. Tai yra, pakviečiat tą interesantą, ar ne, sutartam laikui, pakviečiat savo sponsorių ir aišku pats dalyvauja tame skambutyje. Ir tas skambutis 3, tai nereikia nei ten zoomų kažkokių, nes ne visi net moka jais naudotis ir taip toliau. Jūs sukuriat atskirą messengerių grupę, pridedat tuos 2 žmonės, tai yra tą interesantą ir savo sponsorių ir sutartų laiku 3 susiskambinat. Ir jums nieko nereikia daryti, sponsorius viską padarys už jūs. Jis papasakos, nes jis turi daugiau patirties, jis turi pasitikėjimo, jis turi žinių, nes dažnai pradžioje žmonės nesupranta nei marketingo plano, nieko, žodžiu. Ir jie tik dažnai degina kontaktus. Tai ką jūs galite padaryti? Organizuoti 3 skambutį, kada sponsorius viską padarys už jūs. Ir jeigu tam žmogui tiks ir patiks, jis, aišku, registruosis po jumis. O sponsorius bus visą darbą padaręs už jūs. Tai yra nerealus įrankis, kada neturičiam žmogui jokios patirties, nereikia eiti, nei daryti pristatymų, nei dar kažko, nes, sakau, dažnai iš to nepasitikėjimo savim ir neturėjimo žinių tiesiog degina potencialius kontaktus. Tai žodžiu, čia yra vienas iš įrankių, kurį aš pati naudoju, mes su komanda naudojam ir tai puikiai veikia, tai duoda daug pasitikėjimo tiem komandos žmonėm, todėl kad jie supranta, jiem nieko daryti nereikia, o tai yra duplikuojama. Nes jeigu jų komandos žmonės norėtų taip pat, jie irgi organizuotų pristatymus su savo aukštesniais sponsoriais ir viskas važiuoja, suprantat? Tai čia yra, išnaudokit, nuoširdžiai sakau. Be abejo, ir kitas, negaliu aš nepasakyti, nes dabar masiškai su tuo susiduriu, nors tai paliečia šiek tiek kitą temą, tai yra motyvacija tai daryti, nes be abejo tie žmogus čia, tai yra, kaip čia trukdyti, toks žodis kabutėse yra sponsorių, beje sponsorių visada reikia trukdyti ir tai vėlgi ne mes su Ema sugalvojom, tai kalba šios industrijos įvairiausi tėvai pradėjai, gūrų ir visi kiti, kad sponsorių nereikia bijoti. Ir jeigu jums sponsorius girdite iš sponsorius, kad vienaip ar kitaip jūs iš jos negaunate tiek, kiek norite ir kad jis netaptų jūsų to vadinamo unitazo dangtį, žinot, kuris tik pradedat ir iškart per galvą kerta. Lipkite viršų ir ieškokite aukščiau esančio, galbūt ir jums tinkančio sponsoriaus, kuris jums galėtų padėti. Tai yra visiškai normalu. Ir kreipimasis į sponsorių turi išeiti iš jūsų, be abejo, sponsorius jūs pajudins, be abejo, sponsorius jūs vienaip ar kitaip pamotyvuos, pastebėjęs, bet jūs turite būti tas, kuris žengs pirmus tuos žingsnius ir jeigu reikia informacijos, jeigu reikia pagalbos, jeigu reikia pristatymo, turi iš jūsų pirmiausia tai išeiti ir jūs tikrai niekada jo netrukdote. Ir pasakysiu kodėl. Todėl, kad jisai nuo jūsų gauna komisinį mokestį. Tai yra, jisai tiesiogiai suinteresuotas jūsų sėkme ir jūsų piniginė sėkme. Todėl dar kartą kartoju, nebijokite ir visada trukdykite savo sponsorių. Tik tai iškilus klausimus reikiant pagalbos ar iškilus vienokiam ar kitokiam, nežinau, klausimam, veiksmam ar dar kažkam tai kitam sponsorių visada reikia trukdyti. Dar vienas įrankis ir vienas momentas, kurį reikia žinoti ir aš beje ir praktinį pasakysiu ir nepraktinį, mūsų smegenys mums energijos išskiria tik tai pagal poreikį labai didelį. Jeigu tokio poreikio nėra ir jūs gyvenate totalioje komforto zonoje, nieko jums jos neįskirs, jūs taip ir gyvensite. Ir dėja, tinklinėje rinkodaroje 90% virš žmonių taip ir gyvena, taip ir yra ir todėl neturi rezultatų. Taigi įrankis numeris 2, kurį kartais aš kultivuoju, kol nepadarėte 5 kontaktų, nepardavėte, tarkim, vieno produkto, čia jau kiekvienas pats gali sugalvoti. Nepadarėte pristatymo, pavyzdžiui. Pabandykite padaryti eksperimentą. Kol nepadarėte pristatymo, tą dieną jūs tiesiog nevalgysite. Nėra pristatymo, nėra maisto. Patikėkite, jūsų smegenys yra pats geriausias jūsų draugas ir pats geriausias jūsų priešas. Jūs tą pristatymą padarysite turbūt dar pietų nesulaukę, nes jos sukurs tokią situaciją ir tokią aplinką, kai tai būtų. Nes maistas tai yra kaip maistas, seksas, kas ten dar yra fiziologiniai žmogaus pirminiai poreikiai, nuo kurių tu niekur nebepabėgsi.
Tai jeigu tu nori kaip galima greičiau padaryti pirmą pristatymą, iškelk tiesiog ryte atsikėlį ir iškelk tokią sąlygą savo. Vat, kol šiandien nepadarysiu pristatymo, aš tiesiog gersiu tik vandenį. Na, vandenį gerti reikia, nes tai turbūt yra jau pavojinga gyvybei. Tačiau be maisto žmogus, patikėkite, gali išbūti pakankamai ilgai. Tai pabandykite tokį eksperimentą ir pamatysite, kaip tai greitai padarysite. Galite imti lengvesnį variantą, parduoti vieną produktą, padaryti 5 pakvietimus. Patikėkite, tai pasidarys labai ir labai greitai, jūs net pats nesuprasite, kaip tai įvyksta. Nes tai, ko jūs norite, yra už jūsų komforto, arba tai, ko jūs siekiate, yra už jūsų komforto zonos ribų. Viską, ką jūs dabar turite, 99%, kurie žmonių, kurie dabar gyvena, jie nebadauja, jie turi gerą geriamą vandenį, jiem nereikia miegoti gatvėje kažkur tai, kaip buvo ten su mūsų protėviais miške, kur ten lyja, sninga ar dar kažkas. Mes gyvename totaliuose komforto sąlygose. Negana to, dar mes turime kasdieninės dozės greito dopamino, kaip internetas, telefonas, įvairūs serialai, filmai ir taip toliau ir panašiai. Ir mums tikrai dar viena tinklinė rinkodara, gal būtų įdomu nuvažiuoti į kelionę, gal būtų įdomu dar kažką padaryti, betgi, pažiūrėjau internete, Google'ai arba pasiklausiau kažkokio tai patarėjo ir jisai ką man pasakė, čiagi nesąmonė, čiagi niekas neveikia. Na ir jis be abejo, taigi įrodė, žmogus, turintis kompetenciją, nors tie žmonės nieko bendro nei su tinklinė rinkodara, dauguma jų net su verslu nieko bendro neturi, tačiau kai jūs ieškote pritarimo, jūsų smegenys ieško pritarimo, nes energiją reikia taupyti iš principo, mes ją randame. Taigi antras instrumentas, kuriuo noriu pasidalinti, pastatykite save kietai arba lengvai į kampą, be abejo, tai priklauso nuo to, kiek jūs čia turite ambicijų, kiek jūs esate, iš savęs mėgstate kartais pasišaipyti žmogus, tai nuo to tik tai priklauso jūsų rezultatas, nes dar kartą pasikartosiu, tie rezultatai, nesvarbu kokio dydžio jie yra, kurių jūs norite, yra už jūsų komforto zonos ribų. Ir jūsų reptilijos smegenys tobulai įrodys, kodėl jums to nereikia daryti, nes mes per ilgą evoliucijos laikotarpį žmonės esame taip sutvarkyti, kad energiją naudotumėm labai ir labai išmintingai. Tai yra, kad jos nebešvaistytumėm. Tai jeigu, reiškia, mes galime gulėti lovoje ir žiūrėti į lubas, tai mes taip ir darysime ir pagaukime save su tuo, bet kokie pristatymai, koks pokalbis su sponsorium, kokia saviugda. Baikit jūs. Gulėt ant lovos, taupyti energiją, vienoje rankoje telefonas, į kurį mes pasižiūrome. Beje, parašykite komentaruose, kas kiek minučių ar sekundžių jūs pasižiūrite į savo telefoną ir kas kiek minučių ar sekundžių jūsų ranka pati link jo tiesiasi, kai jūs jo neturite. Tai yra tai, apie ką reikia susimastyti ir apie ką verta pagalvoti. Ir tai yra antra. Pastatykite lengvai save į kampą ir pamatysite, kaip tas užduotis jūs padarysite labai ir labai greitai. Trečias dalykas tai yra tikslinės auditorijos išsigryninimas ir jų problemos. Nes labai dažnai mes užsisukam ant to, kad šitie produktai tinka visiems ir jie visi gali žmonės juos naudoti, žodžiu, ir mes tą ir pradedam daryti, visiems viską pardavinėti. Tai vat, ir aš sakau, praeiti tą tikslinės auditorijos išgryninimą, jau mes ne vieną kartą su Šarūnu apie tai kalbėjom, bet praeiti ne paviršium, o iš tiesų atsisėsti ir pagalvoti, su kokiom problemom susiduria mano tikslinė auditorija. Kur jiems skauda, galbūt viršsvoris, ar ne, bando visaip numesti svorį ir niekaip jiem nepavyksta, ir motyvacijos trūkumas, ir pasitikėjimo nėra, ir dar visokių emocinis valgymas, taip toliau. Pagalvokit ir tai bus tie mygtukai, kuriuos jūs pastoviai turėsit spaudinėti, ar ne, ir pagalvoti, kaip aš galiu per tai pasiūlyti savo produktą, kaip aš galiu per tai ištransliuoti tai, kaip jiems gali padėti. Jeigu, pavyzdžiui, jie nori, jau esą bandę visokių įvairiausių, drastinių priemonių, laikyti svorį, gerti tik tai, gerti tik vandenį ir kefyrą ir taip toliau, ir niekas neveikia, tai pasiūlykit galbūt alternatyvą, kur organizmui nereikės badauti, ar ne, kaip pavyzdys, bet jis per tai sveikai galės, pavyzdžiui, numesti kelis kilogramus per trumpą laiką. Reikia tiesiog pagalvoti, atsistoti į jų poziciją ir sakau, kada mes bandom visiems viską parduoti, tai mums neišeina, nes mes nežinom, su kokiom problemom visi žmonės susiduria. Mes suprantam, kad
Mes, pavyzdžiui, turim kompetencijos, ekspertiškumo arba pasitikėjimo savim kalbėti tam tikrą temą ir, kaip sakau, tai gali būti svoris, kažkas galbūt apie vaikų imuninę sistemą, galbūt apie savo imunitetą, ar ne, kad aš neturiu laiko sirgti. Kaip pavyzdys, va, šių dienų mamos, nu jos neturi laiko sirgti, jom reikia karjeros, vaikai, darbai, žodžiu, viskas. Tai vat kaip ir suprantat, per tuos mygtukus jūs ir transliuosit savo pardavimus, transliuosit savo kažkokius postus, laivus darysit ir taip toliau. Bet kol jūs nežinot, kam jūs kalbat, kol jūs nežinot, kokios yra problemos tų žmonių ir su kuo jie susiduria kiekvieną mielą dieną, kuriems skauda, jūs niekada nepataikysit. Jūs šaudysit aplinkui, bet jūsų niekada neišgirs, todėl kad reikia naudoti tam tikrus žodžius, tam tikrus sakinius, yra tam tikri tie siauri dalykai, kurių mes dažnai neintegruojam, o jie būna patys svarbiausi. Tai minkit ant tos skaudžios žaizdos, minkit, pilkit druską, kol galiausiai žmogus sakys, žinai, atsibodai, ką tu ten turi, parodyk, noriu išbandyti ir taip toliau. Tai čia vienas iš tų dalykų, kuriuos aš irgi kažkada žiūrėjau paviršių, tikslinė auditorija, ten gal mamos su vaikais, tamparam, bet kur iš tiesų joms skauda, kur iš tiesų jos blogai jaučiasi, kur iš tiesų jos negali miegoti galbūt ramiai naktim. Tai va čia jau reikia pasidaryti tam tikrą analizę ir tai užtrunka. Ir kartais mes, maždaug žinau, bet iš tiesų mes nė velnio nežinom. Tai va, tai išsianalizuokit, išsirašykit, kur skauda jiem ir tada aš tikiu, kad jūs pradėsit sakyti tokį turinį, ištransliuoti tokį turinį, kuris tikrai paliečia tuos žmonės. Ne visus, o tuos žmonės, kurie iš jūsų perka. Ir tai nepasidarys labai greitai. Galiu pasakyti, man reikėjo 8 mėnesių meditacijos krapštimosi savo, nežinau, ir pasąmoniai krapštimosi visur, kur tik tai įmanoma, kad atrasti tą savo tikslinę auditoriją, nors aš tikrai jau turėjau ir pradmenis ir turėjau didelį pamatą, tačiau kartais ta tikslinė auditorija vėlgi jinai transformuojasi priklausomai nuo jūsų asmenybės pokyčių ir daugelių kitų formatų, vėlgi tai nėra toks statinis momentas. Tai man reikėjo 8 mėnesių, kol aš ją išsigryninau ir kol pradėjau komunikuoti būtent jai. Ir kas įvyksta ir pirmi rodikliai, kad kai jūs pradedate komunikuoti savo tikslinę auditoriją, žmonės tiesiog patys atsiranda. Tai yra, jie pradeda rašyti jums, jie pradeda gatvėje, jeigu jūs iš to pačio miesto. Tai yra pirmas ženklas, kad jūs atradote savo tikslinę auditoriją. Jis pradeda sakyti, kuo tu ten užsiėmi, o aš žinau tuos produktus, o tu jais irgi užsiėmi. Ir patikėkite, pas jūs nei klientų, nei verslo partnerių, jeigu visai nebus laisva, tai tikrai bus pakankamas kontaktų kiekis, bent jau minimumą komunikacijos užtikrinti. Tai tikslinė auditorija yra tai, apie ką reikia pastoviai galvoti ir tai liečia ne tik tinklinę rinkodarą, tai liečia visą verslą apskritai, nes daugelį žinomų žmonių arba daug pasiekusių žmonių sako, kaip susitarę vieną dalyką, tai yra jūsų atlyginimo dydis totaliai absoliučiai proporcingas, kokio dydžio problemas jūs mokate spręsti. Jeigu jūs mokate globalias problemas spręsti, tai yra vienas skaičius, jeigu jūs mokate ten savo šalyje problemas spręsti šalies rinkoje, tai yra kitas skaičius, jeigu jūs mokate savo miesto lygių, tai yra trečias skaičius, jei savo, tarkim, gyvenamo rajono lygių, tai yra ketvirtas skaičius, tai yra kokio dydžio problemas jūs mokate spręsti. Tokio dydžio jūsų yra atlyginimo dydis. Norite didesnio atlyginimo, tai čia turbūt dar galima būtų išskirti ketvirtą tokį veikiantį tikrai dalyką. Pagalvokite, kokio dydžio be abejo atlyginimą jūs norite gauti ir antrą, kokio dydžio problemas tam reikia spręsti. Ir į problemas reikia žiūrėti kaip į augimo ir atlyginimo generavimo instrumentą. Tai yra, kai jūs išmokstate rasti atsakymus į tam tikros auditorijos savo tikslinės grupės problemas, kai jūs tai padarote, realizuojate, patikėkite, iš karto tai pasijaus per pajamų dydį. Ir čia ne aš sugalvoju, ne Emas sugalvojo, tai yra realiai veikiantys instrumentai, apie kuriuos kalbama jau pakankamai seniai. Ir kad tai būtų, kad spręs problemas, tai ką reikia daryti? Pirmiausia, turbūt reikia augti pačiam, tai irgi instrumentas. Tai yra saviugdos turėti savo planą vienokį ar kitokį, tai yra lankyti kursus, lekcijas, turėti savo mentorių tam, kad pasiekti
tą lygį, kurį tu nori turėti, be abejo, savo draugų ir pažįstamų ratą. Toliau auginti savo įtaką, tai gali būti komunikacija socialinėje medijoje arba gyva, vėlgi priklausomai nuo to, nes tarkim, ta moteris, kuri, na, jau vadinkim, kadangi man irgi toj 50 metų, tai aš nesakysiu, kad tai nėra daug, bet tiesiog, kai jau ten jau kažkur tai link pensijinio amžiaus artėja ir sako, jisai nemoka ten naudoti socialiniais tinklais, dar kažkuo tai tas suoliukų komunikacija, kuri vyksta turbūt prie kiekvieno gyvenamo namo, tai irgi yra puikus instrumentas auginti savo įtaką. Ir trečia, auginti savo komandą. Tai yra augti pačiam, auginti savo įtaką, auginti savo komandą. Nebijoti, rizikuoti ir eksperimentuoti, nes tinklinė rinkodara yra kas? Tai yra duplikavimo verslas. Jeigu jūs pats bijote rizikuoti ir eksperimentuoti, jūsų komanda tikrai niekada to nedarys. Tai yra nebijoti, eksperimentuoti ir rizikuoti. Nes jeigu jūs to nedarysite, nei jūs augsite, nei jūsų įtaka augs, nei jūsų komanda augs, dėl to, kad jūs bijosite, ta prasme, tai yra duplikacijos verslas. Taigi, dar vienas būdas, tai aukite pats, auginkite savo įtaką, auginkite savo komandą. Ir pagalvokite, kokie 3 raktiniai žodžiai, tiksliau su kokiais 3 raktiniais žodžiais norėtumėt, kad jūs sietų auditoriją. Jeigu jūs, aš kadangi daugiau dirbu pati socialinius tinklus, tai aš daugiau ir kalbu apie socialinius tinklus, aš apie gyvus renginius daug mažiau galėčiau pasakyti, bet jeigu jūs transliuojat, pavyzdžiui, turinį socialiniuose tinkluose, jūs turit pagalvoti, kaip jūs norėtumėt, kad auditorija jūs matytų, ar ne, su kuo jūs turit jiems asocijuotis. Kaip pavyzdys, galbūt veikli versli mama, galbūt darbas iš namų, ar ne, galbūt kelionės, galbūt sportas, galbūt disciplina, galbūt atkaklus tikslo siekimas, galbūt lankstumas, galbūt joga, galbūt dar kažką. Tiesiog pagalvokit, 3 raktiniai žodžiai. Ir per tuos 3 raktinius žodžius vėlgi jūs turite ištransliuoti savo turinį, ar ne? Nes jūs norit būtent tą auditoriją pasiekti žmonių, kuriem irgi tas prie širdies. Nes jeigu žmonės, kurie, pavyzdžiui, yra labai disciplinuoti, jie aš tikiu, kad nenorėtų prisitraukti žmonių, kurie yra visiškai amžinai vėluojantys, kur negerbė ten kitų žmonių laiko ir taip toliau. Tai visa tai yra reikalinga tam, kad mes prisitrauktume realiai tokius pačius žmonės. Nes jeigu jūs pamatysit, tai tikslinė auditorija yra iš tiesų tokie kaip mes. Kokį mes patys esam, tokius mes norim ir prisitraukti, ar ne? Tai tas yra labai svarbu, nes tie žmonės, kurie bus panašus į jūs, jie ir išgirs jūsų turinį, jie ir pamatys, su kuo tie 3 žodžiai ir asocijuojasi. Tai šiandien iš tiesų yra nemažai namų darbų, jeigu jūs iš tiesų ir esat pasiruošę nepraeiti paviršium, o nerti į gylį. Tai atsisėsti, 3 žodžius išsirinkti raktinius apie save, savo tikslinės auditorijos problemas, susiorganizuoti skambučius su savo sponsoriais ir pagalvoti, ar nes kaip, pavyzdžiui, Eric Worre, man toks pasaulinio lygio guru, kas liečia tinklinį marketingą, jis dažnai sako, ar jūsų strategijos, ar jūsų duplikavimo sistema telpa į A4 formato lapą. Jeigu ne, vadinasi, jūsų verslas nėra duplikuojamas. Vadinasi, jūsų verslas yra paremtas ant emocijų, ant charizmos ir ant visų šitų dalykų. Tai susirašykit, išsifiltruokit ir aš tikiu, kad jūs įjungsit mygtuką ir jūsų komanda statysis greičiau, ko aš visiems ir linkiu. O jeigu jūs nežinote, kuo jūs... Daugelis labai dažnai sako, kai sutiktų, aš nežinau, kame aš esu ekspertas. Tai dabar dėmesio gale, kas išklausė iki galo, tai yra mūsų tas jau pats ištikimiausias klausytojas, duosiu aš labai konkretų patarimą ir pasiūlymą padaryti tai iš karto. Tai pasižiūrėję mūsų šį video savo socialinėme tinkle, tai gali būti stories arba tai gali būti žinutė jūsų socialinėme tinkle, tai yra postas, parašykite, apie ką tu su manim norėtum pakalbėti. Apie ką jūs arba tu su manim norėtum pakalbėti prie kavos puodelio. Ir laikykitės, gausite tikrai srautą pranešimų, kurių turinio jūs tikrai niekada nebeatspėsite. Tai bus pranešimai, kame aplinka jūs mato kaip ekspertą. Tai labai konkretus veiksmas, paprastas,
kuris telpa turbūt ne A4 apskritai vienu sakiniu, padarykite žinutę arba story, kuriame parašysite, apie ką tu su manim norėtum pakalbėti prie kavos puodelio. Ir rinkitės informaciją, gilinkitės į savo ekspertiškumą, galbūt tą, apie kurį jūs niekada ir niekada nenutokėte. Tai turbūt šiandien tiek. Einam rašyti postų. Einam rašyti postų, būtinai pasidalinkite savo patirtimis, patarimais, galbūt pasiūlymais, arba su tuo, su kuo susidurėte ir kas jums neleidžia peržengti, išeiti iš to savo komforto zonos ribų tam, kad gauti kitą rezultatą. Visada labai įdomu skaityti jūsų žinutes. Na, ačiū Jums ir ką, turime pirmadienį, 7 dienas, puikiai proga užauginti savo auditoriją minimum 2 kartus. Taip. Tai aš tikiuosi, aišku, dar tų įrankių yra ir daugiau, bet aš tikiu, kad mes dar turėsim ir daugiau kažkokio panašaus turinio video, kur galėsim ir daugiau pasidalinti. Tai šiai dienai mes labai kviečiam jūs paspausti subscribe mygtuką, paspausti varpelį, kad iškart gautumėt visas naujienas ir žinoma klausyti mūsų įvairiose podcast platformose, nes mus galit pasiekti visur ir visada. Tai šiandien tiek, ačiū Šarūnai už geras idėjas, einu rašyti posto iš karto. Apie ką jūs norite su Ema pakalbėti prie kavos? Jo, tai galėsit po mano postų parašyti, apie ką norėtumėt su manim pakalbėti prie kavos puodelio. Tai einam dirbti, nes sėkmė pati, žinot, nepasibeldžia į duris. O jis slypi už komforto jūsų zonos ribų. Iki. Taip, iki.